avion planifié. Galiu pasakyti, po pirmo skrydžio nevelnio, reikia turėti 10 rankų, kaip ten 10 pirštų valdo visą klaviatūrą. Dar 4 akis kokias ar 2. Na, bet aišku, profesionalūs pilotai ir su dviem viską suvaldo. Su asistentu šalia sėdinčių būtinai reikia skristi, nes vienam tai čia tik filmuose turbūt pavyksta nusileisti per laimingus nutikimus. Nu ką? Gazai? Traffic.
pradedam gazus, laikom ant šitos, iš viršūnės su tos sparneliai. Just mažiau, ant jo, tos sparnelės, ant šito. Nesudaužiau, atrodo. Stabdžius mums sienų. Nu, čia aišku, bus 10 posūkių iš jūros ir ten čia bus mūsų žinošė. Nu, šitą atspadėjom pusantro tūkstančio. Kaip pasiruošę? Automatus jungia.